Iš B finalo į pagrindinį A finalą papuola 2 sportininkai. Na, bet kuriuo atveju, kas suspėjau pamatyti, tai Roką Jakubowską, jau jo numerį pasakiau, Ernestą Vingį, starto numeris 494, Vainius Žulis, starto numeris 477, Laurinas Diržininkas, starto numeris 424, Karolis Šiugždinis, kol kas paskutinis, 469 numeris, na, Laurinas Diržininkas, štai. Džiugus, smagu, Ričardas Lipšis, starto numeris 442. Faktas tas, galiu dabar jau drąsiai teigti, kad tai yra B finalas. 2 greičiausiai iš šio finalo pateks į pagrindinį finalą ir startuos iš paskutinės eilės, nes ne visi patys greičiausiai šioje klasėje važiuoja. Tokios tokelės, apie šitą faktą beje aš šnekėjau, tiesiog dabar jau viskas kaip ir stoja į savo vietas. Laurinas Diržininkas 1, Vainius Žulis 2 vieta. Trečias Rokas Jakubowskas, jį mėgina spausti Ričardas Lipšis. Atstumas nėra didelis, visko dar gali atsitikti. Ko gero pamatysime ir pirmąją ataką. Na, šiandieną Karolis Šiugždinis neblizga. Neužpyk Karolį, jeigu girdi, bet kažkaip tai tikiuosi vis iš tavęs daugiau. Jeigu Tauragėje aš tave pastoviai gyriau, tai šiandieną to negaliu pasakyti. Galbūt ir technika paveda, ne viskas yra taip, kaip norisi. Situacija kol kas nesikeičia, lyderiai aiškus, o štai kas bus trečias. Šiame važiavime dar visiškai neaišku. Atstumas patys matote, tiesiog alsuoja į nugarą Rokui Jakubowskui Ričardas Lipšis. Na, mėgina jis išorę, mėgina vidun. Kol kas Rokas Jakubowskas sėkmingai ginasi. Ar pasiseks įgyvendinti savo minimalius, o galbūt maksimalius tikslus, vėlgi liko laukti labai nedaug.